Čia labai daug šuniukų tam kaime yra. Ir visi ir tokie palaidi. Nu, bet kaims. Iš kažkur atsiranda ir laisvų šuniukų. Kažkokių be šeimininkų. Kaip gražiai man atrodo tie kryžiai senovinė. Ir čia ir daug tų kryžių. Čia važiuojant į tas miškas. Oi, nenufilmavau ant pagrindinis kryžis. Važiuojant į tas miškas, kiek ten miškas ir tų kryžių pristatyti kaip večerį. Atvažiuos mama. Gerai ir turėti mamą. Gali dar pasijausti mažą mergytę. 52 metų. Gali dar jaustis vaks, kada mama atvažiuoja apkabina. Pasaka, ne? Atvažiavo mama. Mamulė. Mamulė ir 75, bet mamulė vairuon, vos nepasakiau autobus, vairuon savo mašiniuką. Arkly, no! Arkly, varyk, sakyk. A jūt munėm patiems tą? Bėgai vis ilgiai. Nu, arklė, imkit, vežkit Mes esam elniai, o tu kalėdų senelis. Aš kalėdų močiutė. Babai, kalėdos rankoms. Reikia įsivažiuoti. Arklys nebepatenka. Nu, padėk geriau patraukti. Į valymį reikia mus neįmeskit. Iššaltnami. Sulaužysiam šaltnami. Grįžau į sodybą. Einu nufilmuoti į raudonis toks saulėlydis. Jeigu aš negaliu būti nenufilmausi. O, koks čia vis laik būn gražus saulėlydis. Bet šalta. Dar paskutinį. Važiuojam į Skaudicą, draugė. Lekam į Skaudą, draugė. Kaip gražiai pasipuošusi. Vau. Nu, gal ir maža, gal ir ne. Gal ir gerai. Pasiimščiau. Labai pigiai. Labas vakaras. Nežinau. Gražuolis surengs reportažą iš Skaudą. Einam nufilmuoti ir labai gražiai padaryti.
Justina, pamojuok. Valgau ledą. Aš noriu valgyti. Aš jau surijau, pažiūrėkit, kas čia daros. Kaip graži. Ingrida negal ateit nenufilmuoti. Man ledo. Aha. Kalėdinis skuodas. Čia ir. Čia ir vasar 16, jo garbė. Labas rytas, pradedam rytą. Sveikinos iš sodybos. Va, koks rytas. Puikus rytas, gražus, saulė šviet, bet ir šalta. Pasikūriau jau žydinį, prisinešiau malkų, pasidariau tirpios kavos ir lėksiu pas savo nukiukų, pas dukrą. Dabar turiu dukros mašiną pasijam šiandien. Vėliau važiuosiam į Budynę, į laidotus, ne pats laidotus, bet į Budynę, į Skodą. Dabar rodo, ko vakar pepku nupirkau. Teisim spalvinti dabar sonukas, spalvinsim kiaušį. Čia ir kapelykin jau atributik. O vien parnešim mažąją Matildą parveš. Nuspalvinsim irgi su mažutė į Norvegiją. Ko aš čia dar vakar nusipirkau? Kaldrą nupirkau iki, tokį didelį kaldrą. Tikiuosi, kad šiltesnį. Reikia
įvaku kambarį ir dukrytis kambarį matyti, nes vis tiek čia reikia turėti apsikloti tokiu šiltesniu kaldru, nes sodyba, kai grįžtam, kartais nėra labai šilta žiemą, vasar tai karšta. Va, koks yra rytas, Ingrida džiavinas plaukus ir lekiam toliau. Čia ir labai gražus ryta, kaip jau žinot. Bet jeigu atsikeliu anksti, tai saulėtekis ir labai. Irgi jeigu pataikai saulėtekį, ryto bandysiu anksčiau atsikelti. Vakar vėliau užmigu. Oi, reik mašins lanks atsigrandyti. Čia paskutinį turbūt tokį šaltą dieną. Užšala mašiniukas. Užšalus mašiną. Reik biškį atsišilkėti. Labas rytas, šiandien ir penktadienis. Po truputėlį jau ruošiuosi išvykti atgal į Norvegiją. Meistras neatvažiavo šiandien, sakė ryto. Tai susitarėm, kad paliksiu pinigus ir paliksiu raktą. Tai gera, bus sutvarkys tą vamzdį. Šalto laukiu, vies labai šaltas ir einam skambinti Saulio, kelti Saulio. Labas rytas, Saulė. Pasilgai žmonos? Negaliu filmuoti. Labas rytas. Joks jam negaliu filmuoti. Pasilgai žmonos? Eik tvarkykis jau. Kam čia pasakius, gal jau biškai ilgiau papūtė. Eik jau Gal jau ilgiau vis papūtė. tvarkyk kambaris jau. Jau tau tik beras. Aš tai jau pasilga. Teksas barzdas viskas. Nusiskus barzą, pasiruošk. Čia jau toks pasienis atrodo. Nu, neužsprink. Užspringsi. Skanu. Skanu. Joks jau. Gražuolis. Mano gražuolis. Gal dabar truputį druskutės trūko. Išmoka už tepelį pasidaryti. Firminį už tepelį gas man receptą padaryti, paruošti. Skanu. Gera valgį. Nemaloni diena šiandien. Toks šaltas viesput. Penktadienis. Važiuosiu pas... Oi, kaip šalta. Vakar mačiau gėlytį žydėjai. Šiandien su Linda nusivedė čia. Ne, jau nušalas vis. Vargšis gėlytis. Nušalta. Važiuoju pas anūkėlį. Vau, koks šaltas vėjas. Labas vakaras. Sveikinuosi iš sodybos, iš Lietuvos. Kranų jau tašė. Neturiu jokių lagaminų. Parvažiavau tik su tokiu nedideliu taščiuku. Ir kranų jau nupirkau vyro lašinių sūdytų. Lašinių. 3 gabaliukus. Dešrytės kažkokios aukščiausios rūšies servalatą. Ir tokį skanį sūrį su spanguolėm.
Taip patink man sūrė tokie Ilzenbergo dvaro ūkis, bet tokie nesmats. Vieną tik lydyt suriuk, vien suvalgiau lydyt. Suvalgys dar šį vakarą iš saldainukų. Ir juodos duonytis. Virsno balbiškai krūtis duon. Ajerų. Niekas čia daug, niek čia simboliškai. Niek mes nebesivežiojam. Galvoju, gal Rygo balzam pasiimsiu. Juodųjų serbent arba vyšnių, nes man patinka tie balzamą. Kartas paskanauti. Nu ir kraunamės. Taip ramiai praleidau šį kartą pažaidžiau su anūkėlės, bet aš, kad ir labai norėčiau, vis laiką aš juk negali būti su prisikabinus prie to anūkėlių, prie vakų, vis tiek anitur savo gyvenimus, savo rūpesčius, aš galiu tik pasidžiaugti, reikia išmokti paleisti, pasidžiaugti ir išmokti paleisti, ne tegu savo gyvenimus. Nereik prisistuoti, nes tas mačiutis gal varginti irgi biški. Kraunam lagaminus, skambinsiam Saulius vėl ant ledą, sak šiandien jau tikra paskutinį dieną ant ledą.